Audiovizualiųjų menų centre senojoje Alytaus sinagogoje pristatoma dailininko Alberto Veščiūno, artimų ir bičiulių vadinto tiesiog kabo darbų paroda. Šiais metais yra minimos dailininko 100-osios gimimo metinės. Pristatome lietuvių išeivijos dailininko Alberto Veščiūno, kitaip vadinamo draugų ir giminių ABA darbų parodą. Pristatomi tapybos darbai, grafikos darbai ir taip pat litografijos. Jis išsiskiria tuo, kad yra savitas, yra kitoks. Na, galim paminėti, kad dailininkas, nors gimęs Panevėžyje, bet visgi augo Alytuje. Čia prabėgo vaikystės dienos ir taip pat na, ankstyvoji jaunystėje mokėsi Alytaus gimnazijoje. Tai vėlgi sąsoja su mūsų gimtuoju miestu yra. Ir jo išskirtinumas dar yra toks, kad na, iš tikrųjų labai yra pasižymėjęs grafikos ir tapybos srityse, bet tokio pelnyto deramo pripažinimo Lietuvos dailėje ir taip pat kultūros puslapiuose jisai na, nesulaukė. Emigravo 44 metais iš Lietuvos, kurį laiką buvo apsistojęs Freiburge, ten studijavo architektūros mokslus, galiausiai, kadangi polinkis buvo vaizduojamai dailiai, tai architektūros studijos buvo apleistas, buvo mesti šitie mokslai ir jis gilinosi grafikos studijose. Dailininkas patirties ir žinių sėmėsi anapus Atlanto, tačiau įsitvirtinti dailės pasaulyje jam nebuvo lengva. 49 metais pasitraukė į New Yorką. New York'e vėlgi studijavo studentų lygoje pas galima sakyti, avangardinio meno korifėjų. Būtent tapyba irgi, grafika taip pat litografijos žinias gilino ir na, tikrai stengiasi kaip ir įsitvirtinti toje meno plotmėje, bet na, kadangi neturėjo tokio pastiprinimo, kaip pat ir štai turėjome parodą Vytauto Kasiulio, tai toksai labai stiprus užnugaris jam buvo jo žmona, tai šiuo atveju Albertas Veščiūnas buvo vienišas dailininkas. Neturėjo stipraus užnugario ir na, tikrai daug psichologinių išgyvenimų turintis menininkas, tokį filosofinį požiūrį į gyvenimą ir apskritai viską turintis, tai iš tikrųjų sudėtinga jam buvo pritapti dailės pasaulyje. Galiausiai nuo 70-mečio jisai apskritai nustojo kurti ir dirba braižytojų architektūros biure, darbo vietoje miršta ir daug jo darbų iš tikrųjų buvo prarasta. Alberto Veščiūno abos darbai iš kitų menininkų įsiskiria tam tikrais dailės motyvais. Jo savitumas toks ir yra, kad jisai laviruoja tarp abstrakcionizmo ir figuratyvumo. Na, žiūrint į paveikslą, sudėtinga iš tikrųjų nesuprasti, kas paveiksle matoma, nes spalvos vibruojančios, gyvos, judančios, dinamiškos. Kita vertus, jeigu pasižiūrėtumėm į grafikos darbus, tai labai jaučiamas polinkis į renesanso dailį, nes pats Albertas Veščiūnas buvo menininkas, kuris neprijautė avangardo srovėms, jisai buvo menininkas, kuriam buvo artima na, klasicistinės dailė, ypatingai renesansas, tai bet būtent grafikos darbuose mes matysime tas moteris aptakiom formom, kas vat ir būdinga renesanso dailiai. Ir turbūt tai yra pagrindiniai dalykai, kita vertus darbuose irgi labai jaučiamas toks muzikalumas, nes pats Albertas Veščiūnas, kaip ir kiti šeimos nariai, sesuo, poetė Aldona Veščiūnaitė Janavičienė, irgi žinoma poetė, taip pat dailės mokslus baigusi, ir taip pat kitas brolis, na, visi jie turėjo polinkį ir dailiai, ir literatūrai, ir muzikai. Pašnekovė kviečia aplankyti parodą, kuri sudomis ir tuos, kurie menų domisi šiek tiek mažiau. Tai pirmiausia, kviečiau apsilankyti tuos, kurie turbūt apskritai neturi polinkio ar nėra linkę į lankymą parodų ir jiem gal truputėlį nepriimtinas tas menas, jeigu žiūrėsim į tokius vat, darbus Alberto Veščiūno abstrakcijus, tai galgi nesuprantama šitą dailę, bet aš vis tiek kviečiu būtinai apsilankyti ir tikrai pamatysit ir atrasit savo kažką savitą. Tuo labiau, kad vėlgi raginu nežiūrėti į paveikslų pavadinimus, O pabandyti rasti tas savo artimas prasmes. Parodą audiovizualiųjų menų centre bus galima aplankyti iki gruodžio 11 dienos. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.